Baleto atrama. Kas tai? Nuo kada ir kam ji? Baleto atrama, dar vadinama bare iš prancūzų kalbos, tai yra lazda pritvirtinta prie sienos arba ant atramų. Prie jos baleto artistai ir profesionalai dirba baleto pamoką. Tai yra pagrindinis įrankis baleto pamokose. Tėveliams atrodo, kad kuo greičiau jų mergaitė atsistos prie baleto atramos, tuo greičiau jie galės ją pavadinti balerina. Todėl nemažai komercinių būrelių stato vaiką prie atramos net nuo 5 metų, o tai tikrai didelė klaida. Ne veltui profesionaliose baleto mokyklose vaikas iki tam tikro amžiaus dirba visą pamoką ant kilimėlio. Ši pamoka neturi tam tikrą pavadinimą baratere. Tai iš prancūzų kalbos žodis, kuris reiškia atrama ant žemės. Balete tai reiškia pratimų seriją, gulint, sėdit arba bent kitaip liečiantis su žeme, o nestovint prie tradicinės lazdos prie sienos. Tikslas lavinti kūno laikyseną, pėdų pozicijas, pusiausvyrą ir raumenų kontrolę be didelio krūvio sąnariams. Ir kai kūnas sustiprėja ir pagrindinės pozicijas mes jau išmokstame, 90 metų mes stojamės prie atramos ir atrama tampa tikru įrankiu.